Varą dėliupas, Masiulis, Panavičius, Vienlauskas plačiai. Kasai statyti užtvaras, ne, naudojasi galimybę sužaisti vienas prieš vieną ir meto taikliai, pieno žvaigždžių. Komandos taškų Fitriksonas. Vidzevičius, taikliai, iš kairio atakos raštas. Jandofa dabar žaidžia, geras derinys, viskas labai gerai padaryta, vėl netitvertas, dabar jau... Ne, pasikeitė tiesiog pozicijomis, Masiulis. Prie Aleno šis dar kartą meto taiklį iš... Visos pieno žvaigždžių komandos atakos prasideda nuo 2 prieš 2 derinio aukštai. Čia blokas Varadė iš eilutės. 5-0 Rytas bando tiesiog tą daryti prieš Fridrikssoną. Šaulys iš toli. Pataiko su pražanga. Benedikas Varadė į kontaktą. Ir ties gynyba dabar bando taikyti pieno žvaigždės. Kuleckas dar kartą keura iki galo, kaip ir kalbėjome, plus 20, labai gražu. Kairys, vienas prieš Furmanavičių, tipiškas vidurio polėjo žaidimas, kamuolys krepšyje ir dar. Makolomas Radzevičius galėjo atakuoti iš karto, antras variantas, kamuolys krepšyje, dar vieną bonusą. Furmanavičius atėjo pacentruoti naujas 14 sekundžių Kovalovas, kamuolio gaudimo Brokas. Olei upas, gal nelabai kokybiškai už 4% taiklumų iš viso šiame sezone metą tritaškius Fridrikssonas. O palaukė visi dėjimą. Dabar jau viską lems greitis. Juciko, pirmoji dovanėlė. Rytas kairėje toli, Masiulis į kamuolį ir olei upas. Nėra olei upas su pražanga, Martynas Ekotumų. Kuleckas. Nekstukas prie tritaškio, 3 sekundės, reikia mes. Fridrikssonas, kamulio gaudimo Brokas. Orlauskas pakeltas į viršų, pataiko Fridrikssonas. Taipa. Balandžia trečioji. Kuleckas iš toli. Pataiko iš toli, mano toliau. Jucikas, kamulio, valdymo Brokas. Būtume pamatę metimą kairę, ranką puskabliu. Šeilutė, Žinutės Radzevičius. Pasikėlė į viršų Kovalovas, ne, jeigu čia valdys aukštaugis kamulį prie tritaškio. Gerą nelaugo, Orgamas iš eilutės. Cikas po lenta be kamulio, Vaitkus, dar kartą iš toli, pataiko, bent jau Ignas Vaitkus, nu va. Sumažinę atsilikimą nuo Kauno Žalgirio iki vieno laimėjimo, pasvaliečiai patiria 19 pralaimėjimą per 24 žaistas rungtynės ir lieka 10.